Kaip matot, visą pirmą noriu pasveikinti mūsų sirgelius, komandą. Tikrai buvo energijos, kada buvo energija, mes žaidėm greitai, daug greitų atakų, iš ko mes gavom 16 taškų. Ir galėjom truputį praradom koncentraciją. Gal tie, nežinau, plus 20 buvo ar kiek, ir kažkaip nesutvarkėm su Nevėžiu. Bet svarbiausias yra pergalė ir einam toliau. Klausimą? Atrodo, būtent po to dualos epizodo, kuomet teko jį išvežti, tas Nevėžis, na, tampa toks vieningesnis ir tuo pačiu, na, skirtumas ėmė tirpti vienu metu. Na, kaip sakant, jau svilo padai. Taip, svilo, bet, kaip sakoma, svarbiausias laigale yra tas pozityvumas, ta pergalė. Ir, aišku, galim sakyti, kad tas galėjo išmušti komandą iš vėžių, bet galvoju, ne tame reikalas. Reikia žaisti toliau, jeigu yra plus 20, reikia stengtis žaisti taip, lai būtų plus 30, bet, nu, čia krepšinis ir aš galvoju, žiūrovams buvo įdomu žiūrėti. Ten pirmasis jūsų rungtynės, kai vyriausiai trenerio pozicijoje Neptūne, matote daug tų dalykų, kurios norėtųsi pakeisti žaidime tiek gynyboje, tiek puolant? Nu, žiūrėsim, ką pakeisti. Dabar po 4 dienų yra Jonava. Išvyko ir nu, žiūrėsim, kaip laikas duos, taip ir darysim. Pats iš vakaro galbūt šiek tiek jau jaudinotės? Jaudinausiu, kada pasakė, kad reikės perimti vairą. Ir, bet iš kitos pusės noriu pasakyti ačiū Tomui. Tikrai profesionalai dirbom kartu, bet, kaip visi žino, krepšinių trenerų profesija yra tokia, kad nežinosi, kad gali ateiti tas pakeitimas. Todėl nuosirdžiai sakiau Tomui ačiū ir tikrai jūs dar girdėsit apie jo. Labas vakaras, manau, kad buvo dvi rungtynių pusės, pirma ir antra. Pirmoji mūsų komanda nebuvo pasiruošus išeiti į aikštelę ir netrodėm, kad esam atvykę kovoti dėl pergalės, tai tas šiek tiek nuliūdina, po pergalės namuose visai kitokį vaizdą norėtumėm ir tikėjomės matyti. Vienintelis teigiamas dalykas, kad antroji pusė atrodo radom ir tą penketą, ir tą tokį žaidimą, kur kabinomės į rungtynės. Ir praktiškai buvom išlyginę tą rezultatą ir kelios klaidos gale, nuovargis normalu, kad reikėjo gal man kaip treneriui bandyti dar parizikuoti anksčiau tas žaidėjus parotuoti, bet kadangi žaidėjai neprašė keitimo, nesiskundė nuovargiu, o momentas buvo mūsų, tai laikėm to žaidėjus. Atrodo, būtent po to dualos epizodo, kuomet sukniubo krūtinės, kažkas, gal skilo, gal ne, mus matyti, aišku, turbūt, bet atrodo, komanda būtent po to epizodo tokia kaip kumštis tapo vieninga ir tas rezultatas, ypač ketvirtajam kėlinyje. Žinot, tai sukrėtė komandą, pergyvenam dėl mūsų komandos nario, jaunojo komandos nario, mes turim suprasti 17 metų ir pergyvenam dėl jo ir labai tikimės, kad ten nieko rimto ir laukiam žinių iš ligoninės. Bet taip, gerai pastebėjo, tikrai tada komanda kažkiek tai mobilizavosi ir pradėjo daugiau žaisti kartu ir pradėjom atrasti. Ir sakau, tą atradom penketą, labai smagiai žiūrėjusi Amaras su Matu penktoj, ketvirtoj, su dviem dideliais ta situacija. Tai buvo ir, aš sakau, buvo ir malonių dalykų ir tas grįžimas į rungtynės, jisai pareikalavo daug jėgų ir manau, kad, okei, nelaimėjom, tai reiškia, nebuvom verti pergalės, bet tikrai buvom arti to ir sveikinam Neptūną. Čižauskas, dvi techninės pražangos pačioje rungtynių pabaigoje,
galima pateisinti žaidėją? Aš tai tikrai pateisinu. Žinot, aš tik tai ką priekaištą turiu, kad ne dėl teisėjų klaidų pralaimėjom rungtynės, kurios buvo akivaizdžios ir jos tikrai yra tokiu momentu labai grubios. Tai aš labai, net neišsiplėsdamas, aš net nebijoju, kad ten teisėjų asociacija ar teisėjų ten pirmininkas ar dar kas peržiūrės ir duos ataskaitą, ar ten buvo klaidos ar ne. Tai tik tai pergyvenu dėl to, kad mes ne dėl tų klaidų, mes dėl pirmų dviejų kelinių pralaimėjom rungtynės. O tu žaisk nuo pirmų minučių taip, kaip žaidėm paskutintas 12-14 minučių, rezultatas visai kitoks būtų. Tai sakau, aš tikrai Čižą pateisinu, bet daugiau gal nekomentuosiu. Neptūne pasikeitė treneris. Ar matote kažkokių galbūt pokyčių, lyginant su ta komanda, kurią treniravo Gaidamavičius, kuomet žaidavote Didelę Karaliaus Mindaugo taurėje? Ne, gal šiai minutė tik tai pora ten tų naujų derinių, gynyba išlikus ta pati. Manau, kad nėra dar taip greitai nebus kažkokių pakeitimų. Tai vienas dalykas, ir manau, kad vis tiek Sandis dirbo su treneriu Tomu, tai aš manau, kad jie vis tiek kartu kūrė kažką, tai nebuvo, kad Tomas darė vienaip, o Sandis nori visai kitaip. Tai manau, kad tas žaidimas kažkiek panašus bus ir laikas parodys. Neužilgo vėl žaisim su jais, pasižiūrėsim po savaitės kaip.